Juditos Vaičiūnaitės eilės. Saldžia rūkštė rūpjūčio kaitroj, kai pavargus prisėda skvere tarp psichorė, jo šešėlio nėra, tik skaidrus spindulys, bet ir tu tuoj ištirpsi ore. Ir tik laiškas su laumžirgiu virpčios delne. Liūdnas laiškas, dukters parašytas. Ir pirmasis voratinklis kris ant akių, lyg rudens jau plevenantis šydas. Prieš sutemas, prieš haidnį nutylant parke, lyg marmurinė moteris iškėlus vazą, rožiniai stovėjai visą vaiskę vasarą. Ir viesulai visi per tavo kūną perlėkė. Lik marmurinė moteris nuaido virpanti, atsispindėjai tvenkiniuos kartu su medžiais, su krūmais, nuraudonintais rudens, su merdinčiais peizažais, su žiedais. Jie spėjo sėklom virsti, jie spėjo virsti vaisių kartumu, įskristi su skubo kyrai ir žuvėdros, tik dulksna, tik gulbė nebylė, sparnuos paslėpus snapą, tik purpurinių lapų sausas sukurys, tik gausiai tarp kolonų, tik vilties apsėstai tau visas spinduliuos, tik viduryje erdvės tu po tamsėjančių dangum lietui stovėsi, lyg marmurinė moteris, kuriai sopės. Šopeno gatvė Vilniui prie stoties, su geležinkelio kasa į erdvę, kur miesto tuneliuose atsiverdavę šviesos akivarai įtrauks, ištiesk rankas į naktį tarsi parkeliavus, paskliautais juoda, aukšta ir skaidru, obsidianas puoštas sidabru. Per žiemą žalės kambarinis klevas iš sapno auks, bet bus mintis blaiva. Bet neišvengsi to, kas atsitiks. Po kojom ledas ar vulkanų stiklas. Ar tik šaly gatvių šalta lava. Girdi, viršum Kotrynos bokštų naktį sukliko žasis ūkui, liūčiai, vėjui. Pravėriau langą ir tamsoj stovėjau, lyg žemės amžinos traukos netenkanti, žiemot mane paliekančios laimingai, laukinė širdgėlos kliksmų paguoskit. Suleskite šermukšnių juodas uogas, pabirusias senamiestį per miglą. Ko visa pralekia ir dingsta vėjus,
ko žiburiai jūs blaško. Kaip kasmet meldžiau, kad šviesią plunksną man numestumėt. Pravėriau langą ir tamsoj stovėjau. O vaizdas pro langą, sidabriškas lyg gobelenas, išaustas iš prieblandos. Ūkas apgobė jį, leinas ir kreivas šešėlis, pažinsi žiemojančią obelį. Čia, domininkonų šikšnosparniams miegant, apgobent melsvėjančiai ūkanai plaukus, iš laiko išmelsk vienatvę. Ir langą praizgantis ledo ryškėčiai kas nakt vis tankės, kol išvysi iš pilkšvo, iš melsvo, iš žydro, išaudė tau apsnigtą kiemą, kur šviečia pro medžių kamienus pirma vakarinė žvaigždė. Žiemos užmaršty, užpustytos trobos, nekuriantoj seklyčioj, tik mano senelių portretai, sugrįžę į tuščią sodybą. Tarytum sapne prie užšalusio šulinio naktį užklyščiau. O ten šimtametis viduržemio liepos į dangų įstybę. O ten tamsoje ant išbaltintos, lyg apšarmojusios sienos, tokie vieniši po mirties nutapyti. Viduržemį liūdi kaimiečių senelių portretai. Kasdien savesni jie, kasdien labiau panašėjau į juos, savimi jų buvimą paliudijus. Tamsu, tylu ir tuščia. Įsižiebk ugnyje, apšviesk daiktų miglotus kontūrus. Taip knieti pajusti tavo kaitrą gyslose. Pro šarmą jaučiu, kaip degini mane, nors neprašoma, kaip užgimsti. Bet apušės drėgmei numanomas liepsnojimas ir vis atitirpsta, namas iš sambrieškai ir užmaršties. Ir vėl pašaukia šviesos išblyškė žiedas. Įsižiebk, prašau. Juditos Vaičiūnaitės eiles deklamavo Neringa Bulotaitė.